Here it comes. There it is. Straight away three for the record. Got it! A new school record for Chris Tatouris. He's got 11 three-point makes and 30. Metimas. Zaislavtas akimirka laisvės ir 3 taškai. Kai krepšyje atakamulį Biručiui, atgal Sabeckiui, Zaisloftas iš toli, 3. Taškai. Zaisloftas iš toli. Zaisloftas, na dar pataikys. Thank you.
24-25, jeigu Vilnius Lietuvos rytas komanda. Savo netgi tokiam puikiam snaiperiu kaip Mačiaus. Antrasis metimas taiklus, tačiau Žalgiris. Kurios buvo ir laukia žiūrovų štai čia Vilniaus Lietuvos ryto arenoje. Žalgirio vyrai, kaip toje knygoje, kaip prašo. Žalgirio vyrai buvo tikrai vyrai šioje finalinėje serijoje. Ir savo būsį asistentą Argirdą Brazį. Jonas Kazlauskas vis dėlto pergudravo ir įrodė jo. Taip, nepaprastai atkaklioja kovoja. Gerai, dvi atakos, šeši taškai. Mišičius kol kas Lietuvos krepšinio lygos sezone. Volkus irgi nesiryžo forsuot. Tamulės taikliai.
Justas Tamulis ne visai spėja prie jo prišokti.